Sveiki. Vėl naujienų agentūra Elta tęsia savo spaudos konferencijų po rinkiminių maratoną. Ir su manimi šį kartą yra Laisvės partija ir jos atstovai Žinė Armonaitė ir Tomas Vytautas Raskevičius. Tai prašau, gal jūsų pirmas toks ir pats būtiniausias žodis šaliai ir pasauliui. Dėkui. Labas rytas, labą dieną visiems. Visų pirma, norime nuoširdžiai padėkoti visiems, kas balsavote už Laisvės partiją, kiekvienai rinkėjai ir kiekvienam rinkėjui, kas atidavėte balsą. Mes dažnai sakome, kad vienas balsas nieko nelėmė, bet iš tiesų lėmė. Laisvės partijai trūko nedaug, 6000 maždaug balsų, kad patektume į Seimą. Tai žinoma, vertiname kaip nesėkmė pirmo turo pasirodymą vienareikšmiškai. Ir matytina tokia jauna partija, kaip Laisvės partija, kuria iškart teko išbandymas valdžia. Na, turėjome papildomų iššūkių rinkimų kampanijos metu. Tačiau rinkimai nepasibaigė, rinkimai tęsiasi ir aš noriu paprašyti rinkėjų Žirmūnuose, Naujamiestyje ir Vilkpėdėje bei užsienyje pasaulio lietuvių apygardoje palaikyti Laisvės partijos kandidatus Morganą Danielę, Tomą Vytautą Raskevičių ir mane, nes Laisvės partijos reikia Seime. Ir ne tik Laisvės partijos rinkėjams, bet ir bendrai Lietuvai. Jūs matote, kad mes esam darbštus, turime energijos ir tikrai na, Seime būtume naudingi. Taip, prašom, pana Raskevičiau. Dažnai komentuojant Laisvės partijos pasirodymą rinkimuose, tiek politologai, tiek politiniai oponentai mini strateginio balsavimo reiškinį. Vienais kartais šis reiškinys suveikia mūsų naudai, kitą kartą mūsų nenaudai. Panašu, kad pirmojo rinkiminio turo metu rinkėjai taip pat rinkosi strategiškai, galbūt tuos kitus koalicijos partnerius, kurie turi didesnį koalicinį potencialą dėl aptakiau formuluojamų tam tikrų savo pozicijų ar laikysenų, pavyzdžiui, žmogaus teisų klausimais. Bet aš šį kartą irgi norėčiau pasinaudoti progą ir spalio 27 dieną paprašyti rinkėjų taip pat balsuoti strategiškai aušrinės įvardintose trijose vienmandatėse apygardose. Nes Laisvės partijos balsas kitos kadencijos Seime, kuris panašu bus tamsesnis negu yra dabartinis, yra gyvybiškai būtinas ir reikalingas, kad tie klausimai, kuriuos mes kėlėm, ekonominio augimo, viduriniosios klasės, nacionalinio saugumo ir savaime suprantama žmogaus teisių, būtų neužmiršti ir toliau aktyviai integruojami į politinę darbotvarkę. Tai labai prašom visus spalio 27 dieną ateiti ir rinktis Laisvės partiją, kad progresyvios, demokratiškos ir vakarietiškos balsas, Lietuvos balsas Lietuvoje, Seime, būtų girdimas labai aiškiai. Ačiū. Tai prašau klausimai. Gailė Jaroševičiūtė Mockui, viena naujienų agentūra Elta. Tai jūs jau pradėjote apie tai šiek tiek šnekėti, bet norėčiau konkrečiai paprašyti jūsų įvardinti, tai kokios jūsų nuomonė buvo nesėkmės priežastis. Analizuosime tokias, gal atliksime tokią gilesnę analizę, ar ne, kaip tai galėjo galbūt viskas įvykti kitaip. Bet dabar tokie pirminiai pastebėjimai, ko gero, kuriais dalinamės, na, Laisvės partija buvo tas koalicinis partneris, kuris matyt sugėrė daugiausiai to buvimo valdžioje krūvio, neigiamo krūvio. Ir na, matom praktikoje vakaruose, kad mažesniem koalicijos partneriam dažnai būna sunkiau išeiti į rinkimus iš valdžios pozicijų. Mes pasirinkome netrankyti durų koalicijoje, neišeidinėti iš jos, kaip kai kas siūlė, na, nesugriauti visko. Nes kai žmonės balsuoja už partijas, jie tikisi, kad jie įgyvendins savo darbotvarkį ir sieks įsipareigojimų. Mes taip interpretavome tą rinkėjų mandatą taip pat. Sunku dabar svarstyti, kas būtų, jeigu būtų. Galbūt, jeigu būtume trankę durim, būtų kitaip, nors nesu tuo tikra. Nesu tuo tikra. Tai čia pirma tokia priežastis, tas krūvis. Na ir antras dalykas, matyt, vat, ką Tomas pasakė, aptakesnės formuluotės mūsų politinių konkurentų ar kolegų, ar ne. Na, toks rinkiminis pažadas skambėjo netrukdyti. Mes laisviečiai manome, kad politinėme veikime
kartais reikia ir sutrukdyti. Ir, pavyzdžiui, šiąnakt girdėjom jau, kaip galima nauja koalicija čia planuoja kelt mokesčius, lysti žmonių kišenės ir panašiai. Tai man neramu, kas bus, pavyzdžiui, su mokestinė sistema Lietuvoje. Ir čia jau nepakanka netrukdyti liberaliai organizacijai. Tai gal va tas mūsų aštrumas ir tiesumas galėjo suveikti mūsų nenaudai. Dar galbūt galėčiau sureaguoti, atsispiriant nuo to, ką pasakėt, visgi yra ir kitokių pasvarstymų. Pavyzdžiui, politologai vakar kalbėjo apie tai, kad galbūt liberalai pasirinko strategiją aršiau kritikuoti konservatorius, o jūs tarsi buvot nuosaikesni rinkiminės kampanijos metu. Ar galėjo šitas, pavyzdžiui, aspektas suveikti? Svarstysim iš tikrųjų čia, kaip pažiūrėsi vienu metu, kaip tik atrodė, kad liberalų sąjūdis renkasi neužiminėti pozicijos įvairiais klausimais. Neužiminėti. Ir apie tai, bent jau aš taip supratau jų rinkiminę kampaniją, mum atrodė, kad užimti poziciją reikia. Tam Laisvės partija susikūrė, kad būtų atstovaujami žmonės, kurie anksčiau niekada nebuvo atstovaujami. Aš gal ne iki galo sutikčiau su tokia interpretacija, nes tarkim ir dėl tos pačios mokestinės politikos Laisvės partija rinkiminės kampanijos metu labai aiškiai kalbėjo, kad socialinių paslaugų plėtrą galima finansuoti iš ekonomikos augimo, o liberalų sąjūdis kalbėjo apie tam tikras išlygas iš liberaliosios ideologijos, kad jie kaip ir matytų galima mokesčių kelimą. Tai man atrodo, galbūt čia buvo toks tai kaip ir dvigubas veikimas, nes kadencijos metu lėkštės daužė tai neliberalų sąjūdis, kiek atsimenu, tą darė Aušrinė Armonaitė. Dalia Plikūnė, Delfi, ties kokia ambicija per ateinančius 4 metus telksite savo bendruomenę, kad jie neišsilakstytų atgal ten, pavyzdžiui, kokį liberalų sąjūdį? Na, Laisvės partijos 90% narių nepriklausė, gal net daugiau, tiesą sakant, nepriklausė jokioms politinėms partijoms. Ir jeigu vakar stebėjote mūsų štabą, tai partija yra gyvybinga. Ji telkia žmonės ir ne tik politinėse pozicijose, kaip pavyzdžiui, savivaldos ar ne atstovus, bet ir bendrai, kaip bendruomenė, kaip judėjimas. Tai mes toliau tokiu būdu ir veiksime, ruošimės kitiems rinkimams, savivaldos rinkimams pirmiausiai, bet aš dar kartą kartoju, nuo ko mes pradėjome. Pirmas turas pasibaigė, liko dar antras, 3 antri turai Laisvės partijos atstovams ir mums reikia žmonių palaikymo antrame ture, nes Laisvės partija yra reikalinga ne tik savo rinkėjams, bet ir Lietuvai šitame Seime. Augustė Liberytė, naujienų agentūra ELTA. Ponia Armonaitė, klausimas. Ne pirmi rinkimai, kada Laisvės partija susidūrė su nesėkme, vieninteliai buvo Europos parlamento, kur buvo peržengta ir kartelė, ir iškovotas mandatas. Kokia jūsų ateitis partijos pirmininkės poste? Ar svarstote trauktis iš šių pareigų? Ką apie tai mastot? Aš asmeniškai dalyvavau 2 rinkimuose, 20 Seimo ir 24 Seimo rinkimuose. Natūralu, kad šitie rinkimai Laisvės partijai nepasisekė. Ir čia yra puikus klausimas, į kurį aš atsakysiu pasibaigus Seimo rinkimams. Spalio 27 dieną dar mums reikia būtinai, iš visų jėgų dalyvaujame antruose turiuose, 3 vienmandatinėse apygardose ir kartu su bendruomenė mes spręsim jau paskui, kaip mes persvarstom savo strategiją, kaip galbūt persigrupuojam ir panašiai. Tai Laisvės partija yra tokia gana lanksti organizacija, atvira organizacija, kurie neįklimpus į biurokratinės struktūras ir mums keistis, adaptuotis nėra taip sunku. Tai, tą ir padarysime. Visgi čia yra tokių pasvarstymų jau kurį laiką, kad galbūt reikėtų 2 liberaliom partijom apsijungti. Ir ponia Nilsen šiandien šnekėjo, kad kviečia labai liberalius žmonės jungtis atgal, grįžti į partiją ir taip toliau. Ar nėra svarstoma tokia galimybė? Aš taip patikslinsiu ir prisidėdamas prie kolegės klausimų, to būties norėjau paklausti, ką apie tai manot, gal galėtumėt sureaguoti, nes ponia Nilsen buvo klausima apie galimų liberalių partijų jungimąsi, kaip subjektų, lygiaverčių subjektų jungimąsi, bet jinai atsakė,
užėmusi tą poziciją, kad yra liberalų sąjūdis. Visi liberalių pažiūrų sūnus ir dukteris paklydėliai, supratę savo klaidą, galbūt, čia aš utriruoju, galbūt pasibarstę galvas pelenais, gali grįžti, nes durys yra atviros. Ką jūs apie tai? Man atrodo, kad 2019 metais Laisvės partija susikūrė ne šiaip savo. Tada buvo labai daug žmonių, tame tarpe ir aš, kurie jautėmės politiškai neatstovaujami. Ir Laisvės partija kaip politinė jėga išgirdo tų žmonių norą veikti politiškai, siekiant tam tikrų pokyčių. Laisvės partija, jeigu aš kiekvieno iš jūsų paklausčiau, apie ką yra Laisvės partija, jūs tikriausiai pagalvoję keletą sekundžių iškart atsakytumėt. Ir man atrodo, tyla, apsimetimas, kad tam tikros problemos Lietuvos visuomeniai neegzistuoja, arba pasiūlymas tas problemas spręsti žodžiu netrukdyti, nėra Laisvės partijos veikimo modus operandi. Tai Laisvės partija mato save kaip liberalią politinę jėgą Lietuvoje, atstovaujančią tam tikrų visuomenės grupių interesams ir toliau veikdami politiškai sieksime, kad pokyčiai būtų įgyventi. Taip, prašau, klausimą. Dar norėjau pasirauti apie partnerystės arba civilinės sąjungos perspektyvas dabar naujajam jau Seime, nors nėra aiški dar iki galo jos sudėtis, bet jau kaip ir tam tikros tendencijos ryškėja. Kaip manote, ar yra šansų priimti šiuos klausimus naujajame Seime ir galbūt dar irgi taip toks papildantis klausimas, galbūt dar visgi toj Seimų sandūroj bandysit kažkaip inicijuoti prieimimą dabar jau to įstatymo, kuris yra pateiktas. Tai aš pasikartosiu, kad spalio 27 dieną vyks antrasis Seimo rinkimų turas. Jame dalyvauja trys Laisvės partijos vienmandatininkai, tai yra Aušrinė Armonaitė, aš Tomas Vytautas Raskevičius ir Morgana Danielė. Prašom rinkėjų palaikymo ir delegavimo mūsų į Seimą tam, kad tie klausimai galėtų atsidurti politiniai darbotvarkiai. Jeigu Laisvės partijos atstovai bus kitos kadencijos Seime ir reikės tų atstovų palaikymo ar su priimant kažkokius strateginius sprendimus, tada automatiškai tie klausimai galės būti gražinami į politinę darbotvarkę. Mano vertinimu, jeigu Laisvės partijos Seime nebus, tiems klausimams bus labai sudėtinga, nes bus tiesiog bandoma apie juos nieko nekalbėti, tiesiog netrukdyti. Tų klausimų nebus. Mūsų vertinimas toks. Aš atsiprašau šiek tiek dar truputėlį atgal prie priežasčių, kas galėjo pakišti koją, norėčiau grįžti čia. Ką manot apie žaliuosius? Nebuvo žalieji vienas iš tokių jum pakišusių koją veiksnių, kad dalis bent jau žmonių, kurie dėl vertybinių dalykų, programinių dalykų buvo pasirinkę anksčiau jūs, dabar pakrypo pas žaliuosius? Kadangi trūko labai nedaug, tai matyt, mes analizuosimės tą elektoratą, pjaustysimės ir žiūrėsim, bet vis dėlto matyt, dalis to palaikymo, kurį Laisvės partija galėjo gauti ar turėjo, atiteko koalicijos partneriam. Matyt, jie buvo didesnis. Konservatoriam taip pat, sakyčiau, tai matyt, jie, žmonės, matydami tą reitingų tokią dėlionę, tą viršūnę turiu omeny reitingų, rinkosi strategiškai palaikyti tas partijas, kuriom buvo geresnės prognozės ir Laisvės partija tam strateginiam balsavime dėja pakankamai palaikymo neslokio, gal tiesą sakant nuo jo nukentėjo. Mes taip žaliųjų kaip faktoriaus, mes jį matyt vertinsim vėliau, bet pagrindinės priežastys matyt yra šitos, išbandymas valdžia. Na, pagrindinė, nebent jūs norėt, kad mus pridėtų, ne. Pagrindinė, jūs sakėt, kad Laisvės partija buvo ta politinė jėga, kuriai šitoj valdančiai koalicijai sugėrė daugiausiai, ne, visos toksikos, taip sakant, ir labiausiai trigerino, ne, visuomenė sukėlė visą tą prieš, bet, na, šiaip šitie rinkimai buvo objektyviai apie konservatorius, ne, daugiau ir konservatoriai, kaip pagrindinė politinė jėga, jie į savęs sugėrė. Jūs gal, jūs ant troji pusė, jūs gal tokios, nežinau, tam tikros visuomenės dalies, labiau marširuojančios visuomenės dalies sugėrėt, visą toks, tvarkoj. Bet
Faktas tas, kad konservatoriai net ir sugėrė tiek, jie sugebėjo išlaikyti savo bazę. Jie prarado labai nedaug palyginus su praėjusiais rinkimais, jeigu skaičiuosime grinai daugiamandatę apygardą absoliučiais skaičiais. Tai ten jie kiek prarado, jie net 90 tūkstančių neprarado gal balsų. Jūs, kaip Europos parlamento rinkimai parodė, jūs tam tikrą bazę jau turite, sugebėjote, taip sakant, konsoliduoti, bet kaip parodė Seimo rinkimai, nu jį per mažai išgyvenimui. Kokias vat, savo pačių klaidas šitoje vietoje matote, kad jums nepavyko? Vat, tai, aš gal tik Tomai, tu mane pataisyk, bet tas balsų skaičius absoliučiai skaičiais yra panašus, koks per Europos parlamento rinkimus. Tai ir yra ta bazė iš esmės, teisingai. Ne, bet tai aktyvumas ir papjovė jūs, kadangi didesnis aktyvumas, tai to procento neužteko. Bet matot, mes kaip ir užsiminėm pradžioje kalbėdami šiek tiek apie strateginį balsavimą, kuris kartais suveikia mūsų naudai, kartais ne. Ir matyt, kadangi visas rinkimo fonas buvo daugiau mažiau struktūruotas valdantieji prieš visus kitus kritikuojančius valdančiuosius, galbūt galima analizuoti taip, kad Tėvynės sąjunga kaip, na tokia, sakyt, didelė politinė jėga, mūsų mobilizavo tą rinkėją kaip atsvarą tai visai kritikai, kuris skambėjo tuo atžvilgiu. Tuo tarpu mes savo bazę, kurią jūs pavadinot, užtikrinom, o žmonėms, kurie galbūt svarstė, kurie iš koalicijos partnerių rinktis, galbūt jie tiesiog balsavo strategiškai. Na, tai tiesiog labai paprasti dalykai, na, dalinant skrajutes buvo daug kas, sakė, palaikau, bet pasirinkau jūsų partnerius dėl to, kad na, tas kartelės klausimas. Tai visko buvo, svarstysim dar, yra apie ką pagalvoti iš tikrųjų. Delfi, atsiprašau, pertrauksiu. Čia kaip moderatorius mėgsta juokauti, kaip politologai, pasvarstykime. Kaip jūs suprantat, ką konservatoriai dabar daro su socialdemokratais ir kodėl? Šiuo metu? Aš kažkaip norėčiau galbūt šiandien kalbėti ir galvoti apie Laisvės partiją, o ne apie tai, ką konservatoriai daro su kuo nors. Tai tikrai jų yra reikalas, o mes koncentruojamės į spalio 27 dieną, kviečiam visus ateiti ir palaikyti Laisvės partijos kandidatus. Dar vieną klausimą turėsiu, ne apie Laisvės partiją, bet manau, kad įvertinsit gal toks šiek tiek filosofinis. Na, dėliojasi tos galimos koalicijos ir liberalai yra įvardėmi kaip tas galbūt galimas trečias elementas koalicijoje su socialdemokratais ir demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Kaip jums atrodo, jeigu tokia koalicija susiformuos, ar liberalų sąjūdis taps mažiau liberalus savo ideologiją, pažiūromis ir na, tam tikrais balsavimais? Aš dėja, bet šitą kryptį pasirinksiu nesvarstyti. Aš gal tik išsakyti viltį noriu, kad Lietuva nepakeistų savo krypties. Mes nepaisant visų krizių augome, žmonių atlyginimai augo, sprendėsi klausimai, na tas pokytis yra didelis per ketverius metus, kurį mums pavyko pasiekti. Buvo klausimas apie tai, ką konservatoriai su socialdemokratais gali nuveikti kartu. Jie gali pakelti mokesčius žmonėms. Jie gali kartu pakelti mokesčius, nes iš esmės rinkiminiai pažadai buvo tokie. Aš nežinau, ar pavyko kažkaip juos užmaskuoti ar panašiai, bet naratyvas tai juk iš esmės yra toks. Tai kam, kiek? Na, nustepsiu, jeigu kažkas tik tai maža grupė bus paliesta. Tai, ką mes matėme, kokias iniciatyvas turėjom, tai, ką kalba Vilija Blinkevičiūtė apie 3 milijardus eurų, kurį ji paims kažkaip iš žmonių ir perdalins. Na, mes kalbame matyti apie masyvę mokesčių reformą. Tai va šitą jie gali padaryti. Ir na, viskas trapu. Ekonomika auga, bet jie auga iš vidinio vartojimo ir viskas yra labai labai trapu. Tai mes grįžtam prie savo tezės. Jeigu Laisvės partija bus, na, mes dirbsim, kad išsaugotume tai, ką turime, kad Lietuva nekeistų krypties, o kitos partijos na, turi tų kitų savo įsivaizdavimų. Taip, prašau, dar klausimai. Bet dar nu, aš apie jūs, tai kalbam apie jūs, tai be abejo. Na, vis dėlto taip, kad jūs vieno klausimo partija nebuvot, kaip jūs patys ir aršiausiai oponentai nuolatos kaltindavo, tai taip, faktas. Bet na, vis dėlto panašu nepavyko įtikrinti reikšmingos, kritiškai reikšmingos visuomenės dalies,
kad jūs esat partija, nu, ne tik apie kažką, tik tai vieną, bet apie daugiau, apie viską, apie svarbiausius valstybės dalykus. Tai, kad nepavyko įtikinti savo kažkokią kaltę, atsakomybę, klaidas, matote, ar čia taip susidėjo gamtos jėgos? Tai vienareikšmiškai, man atrodo, atsakomybė ir lyderystė tiksliau pirmiausia ir reiškia atsakomybė. Ir mes tikrai turim apie ką pagalvot. Gal pačios kampanijos metu, na taip, pirminių vertinimų mes manom, kad didelių kažkokių klaidų nebuvo, nes partija buvo matoma ir daug žmonės, kandidatai bendravo su žmonėms savanoriai. Bet tam pačiam jau koaliciniam veikime per tuos ketverius metus Laisvės partijos turiu omeny, gal ir buvo padaryta klaidų. Tai žinoma, tą mes tikrai vertinsim. Dažnai skambėjo per ketverius metus tas vieno, dviejų, trijų, vis daugėdavo tų klausimų naratyvas. Ir aš kartais kažkaip, kaip Augustė sakė, filosofiškai apie tai galvodavau. Daug kas tą pateikdavo kaip Laisvės partijos trūkumą. Bet tuo pačiu metu tai buvo ir Laisvės partijos stiprybė, nes buvo labai aišku, apie ką šita partija ir šita bendruomenė yra ir kokią kryptį jinai atstovauja. Niekam niekada nekildavo jokių klausimų, kad Laisvės partija yra proeuropietiška, žmogaus teisės ginanti, į vakarų žvelgianti politinė jėga. Ir man atrodo, kaip mes susikūrėm, toks buvo mūsų ir tikslas būti atviriems ir labai tiesiems apie tai, kas mes esame. Ir akivaizdu, kad reikia vertinti šios rinkimų rezultatus, kurie nėra sėkmingi, bet tai jokių būdų neužkerta tolesnio Laisvės partijos veikimo ir telkimo bendruomenės aplink šių klausimų ir krypties įgyvendinimą. Dar turime klausimų panašu. Dar kažkaip grįšiu prie anksčiau užduoto klausimo, dėl to ponios Armonaitės pirmininkavimo partijai. Sakėte, kad visi tie... sprendimai ir svarstymai vyks po antrojo rinkimų turo, kaip tai besibaigtų, bet tada ponui Raskevičiui klausimas, na, jeigu baigėsi nesėkmingai tie antrieji turai, tiek jums asmeniškai, tiek poniai Armonaitei, ar jūs tuomet, na, svarstytumėte siūlyti stoti prie partijos vairo, ar turėtumėte tokią perspektyvą, na, nes vieta, kaip ir Seime, jau bus, na, pralaimėta ir partija kažkas turės kelti. Tai visų pirma, norėčiau tikrai nepasiduoti už žurnalistiniai provokacijai ir projektuoti sėkmę spalio 27 dienos rinkimuose trijose vienmandatėse Laisvės partijai. Aš šiuo metu esu partijos pirmininkės pavaduotojas ir bendruomeniai kalbant apie analizuojant rinkimų rezultatus, aš nešu lygiai tokią pačią atsakomybę kaip partijos pirmininkė už tokį rezultatą, kokį mes turės. Tai jeigu bus nesėkmingi antri turai, tai nesvarstytumėt apie pirmininkavimą Laisvės partijai, taip reikėtų suprasti. Kaip ir minėjau, Aušrinė, tai yra lanksti, atvira bendruomenė ir tikrai tai yra ne mūsų sprendimas, tai yra mūsų visos bendruomenės sprendimas, kaip jie matytų tolimesnę partijos kryptį. Padėkit suprast, kaip jūs išgyvensit kaip partija, nes bus labai labai ilgas tarpas iki ateinančių rinkimų. Ir jūs ir patys sakot, nebus tų žmogaus teisų klausimų, kurie jūs taip labai stipriai apibrėžia kaip partija, arba juos greit labai nužudys turbūt politinė dauguma. Tai kaip, kokia yra strategija išgyventi? Ir aš gal prie dalios prisijungdamas, tai praplėščiau klausimą, man tai rūpė, va, pavyzdžiui, apskritai liberaliosios politinės stovyklos Lietuvos politiniam žemėlapį likimas. Lieka čia labai aiškiai dominuoti liberalų sąjūdis, kuris daugiau yra tas judesys dabar, ne? Bet liberalų gali būti šiek tiek mažiau, o judesys į kitą pusę, kur yra valdžia. Kaip apskritai vat, liberaliosios stovyklos politinės likimą matot ir be abejo savo išgyvenimo, taip sakant, perspektyvos? Taip paprastai kalbėkim, kaip ir yra. Tai viskas priklausys nuo rinkėjų. Nu, aš nenoriu skambėti kaip Vilija Blinkevičiūtė, nors gal reikėtų, gal geriau būtų pasisekę. Bet iš tikrųjų, jeigu bus ta bazė žmonių, tas judėjimas, kurį mes nuo pat pradžių turime, bus ir Laisvės partija. Ir taip
na, žiūrint į demografiją, į atvirėjančias visuomenės pažiūras, aišku, nagrinėsimės, kokie žmonės atėjo balsuoti, kokios amžiaus grupės, čia vėliau tas bus matyti. Na, vis tiek matyti visuomenė Lietuvoje liberalės ir atvirės būtent tai progresyviai darbotvarkiai, kurią neša Laisvės partija. Ta rodo kiti pavyzdžiai vakaruose. O kita vertus, gal toksai įkvėpimas, ar ne, na, po tų tokių keturių sunkių metų valdžioje, taip pat telkiant paramą istoriniams pokyčiams, nes civilinė sąjunga ar ten kiti klausimai nėra techniniai pokyčiai, istoriniai pokyčiai. Tai buvo sunkus metai ir galbūt dabar tas laikas, kurį mes na, turėsime persigrupavimui ir permastymui, yra reikalingas būtent ir na, partijos sustiprėjimui. Tai ačiū Laisvės partijai ir dar tikiuosi pratesti pokalbį po antrojo rinkimų turų.